Birželio 18 dieną, artėjant Plungės miesto šventės atidarymui, keliaudami į Babrungos slėnį, Plungės miesto gyventojai ir svečiai turėjo galimybę apsilankyti tautodailininkų prekybos mugėje ir pasigirėti įdomią atrakciją teatrinėmis improvizacijomis gyvos skulptūros, kurias surengė Klaipėdos technologijų mokymo centro moksleiviai. Plungės miesto šventė ir tradicinis 11-asis tarptautinis folkloro festivalis Saulėlė Raudona yra vienas didžiausių savo apimtimis renginių. Šiemet festivalyje dalyvavo Lietuvos ir užsienio ansambliai. Plungės kultūros centro folkloro ansamblis Gundinga, Tukumo rajono Milskalnės tautos namų folkloro grupė Milskalnieki, Dūdmaišių kolektyvas iš Saulėtosios Ispanijos, Vilniaus etninės kultūros bendrijos folkloro ansamblis Radasta, Jurbarko kultūros centro folkloro grupė Imsrė, Plungės rajono savivaldybės Kulių folkloro ansamblis Vaizgamta, Kauno kultūros centro tautos namai folkloro ansamblis Gadula, Luokės seniūnijos folklorinis ansamblis Šatrija, Plungės rajono savivaldybės Šateikių folkloro ansamblis Šateikė, Kelmės kultūros centro folkloro ansamblis Judlė, folkloro ansamblis Alda iš Kauno, Kretingos rajono kultūros centro Vidmantų skyriaus folkloro kolektyvas Žemčiūga, Telšių rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblis Spigens, Mažeikių rajono savivaldybės Tirkšlių kultūros centro folkloro ansamblis Guoja, Mažeikių rajono savivaldybės Žydikų kultūros centro Pikelių kultūros namų folkloro ansamblis Sodžius. Grupės Skylė vokalistė Aistė Smilgevičiūtė Plungės miesto šventę pradėjo nuostabių kūrinių Strazdas. Folkloro ansamblių kolektyvai sugiedojo festivalio Saulėlė Raudona himną. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis pasveikino gyventojus ir svečius ir paskelbė miesto šventę atidarytą. Kiekvienais metais mūsų miestas po truputėlį gražėja. Jis gražėja ne tik dėl to, kad Plungės savivaldybė padaro vienus ar kitus darbus. Ne tik dėl to, kad pavyksta kažką iškaulyti ar gauti iš vyriausybės. Gauti vienus arba kitus teigiamus Seimo sprendimus. Bet visų pirma, jis gražėja dėl to, kad jūs esat darbštus, kad jūs esat geri savo miesto šeimininkai. Kad jūs prižiūrit, kad jūs priveizit savo ūkį, savo sklypus, savo sodybas, savo verslą. Ir mes džiaugiamės, kad metai iš metų Plungė tampa vis gražesnė. Plungiškius taip pat pasveikino Seimo narys Jurgis Razma, vyriausybės kanclerio pirmasis pavaduotojas Rimantas Vaitkus ir Rietavo savivaldybės meras Antanas Černeckis. Tarp miesto svečių šiemet buvo ir garbingų delegacijų atstovų iš Švedijos, Norvegijos, Vokietijos, Latvijos, Estijos, Rusijos, Lenkijos, Čekijos ir Japonijos nepaprastasis įgaliotasis ambasadorius Tojoj Šigida. Plungės miesto šventę pradėjo įspūdingieji dūdmaišininkai iš Ispanijos.
Koncertą tęsė Aistė Smilgevičiūtė, kuri pati ruošė specialią programą būtent Plungės miesto šventei. Ši programa nuskambėjo pirmą kartą. Iškritau iš vėšnės, mažėlėlė būdama, mažėlė, mažėlė. Augas povas skanus, po kaulėlę sprindavau, sprindavau, sprindavau. Rytmetie plaukų į sanatoristė, atsidaro man veišnė atin. Augas auksa, svepkinuom, mažas kuogis vekraudonuom, baugų pėdoms atveišnė atin. Augas auksa, iškritau iš veišnės. Smagią nuotaiką skleidė jaunieji būgnininkai, jaunimo mušamųjų ansamblis iš Rusijos. Tuo tarpu Plungės parke prie bibliotekos šokio žingsnelius demonstravo šiuolaikinį šokių grupės Hera, Refresko ir Motus šokėjos. Plungės parkų žaidimo aikštelėje buvo galima sutikti ir klouną, kuris savo dėmesį skyrė patiems mažiausiems šventės dalyviams. Vakarop Plungės miesto gyventojai ir svečiai rinkosi stebėti teatralizuotos miesto šventės eisenos, kurioje dalyvavo beveik 60 įmonių ir organizacijų. Pasitinkame Plungės rajono savivaldybės užsienio šalių oficialiosios svečių delegacijos. Senamiesčio mokyklos šūkis į šviesą į tiesą, knyga kelia tiesę, neleis pasiklysti naktį. Jucio mokyklos šūkis mūsų mokyklai greit jau 100, konkurentas esam rimtas, sportas greitis sveikata. Žengia ryto mokykla, mūsų, jūsų visada. Linksmai atminančius Plungės technologijų ir verslo mokyklą. Plungės technologijų ir verslo mokyklos šūkis, profesiją turiu, lėkiu su vėjeliu. Šiemet ypatinga šventė. Šiemet Vičiūnų grupė šventė jau 25-ąjį savo veiklos jubiliejų. Ačiū, kad esate kartu. Puošiame Plungės padangės balionais. Šiandien ypatinga šventė, nes šieno į Plungę užvežė. Plungės Jonis. Kamoliuko lietus Plungėje. Važiuok, kad gyventų. Motociklininkų klubas Plungės šaika.
Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis padėkomis apdovanojo 6 eisenos komandas. Jaunatviškiausios organizacijos titulą pelnė futbolo klubas Babrungas, bendruomeniškiausi ir gražiausi buvo lopšelis darželis Vyturėlis, išradingiausia organizacija nominuota Plungės technologijų ir verslo mokykla, spalvingiausi buvo Vičiūnų grupės komanda, gausiausia uždaroji akcinė bendrovė Plungės lagūna, o svečiai iš Ispanijos pelnė muzikaliausių jų titulą. 11-ojo tarptautinio festivalio Saulėlė Raudona koncerto metu pasirodė folkloro ir meno kolektyvai iš Kauno, Kelmės, Jurbarko, Mažeikių ir kitų miestų bei kolektyvai iš Rusijos ir Ispanijos. Nuotaiką skleidė naujojo Plungės garbės piliečio Andriaus Kulikausko atliekami kūriniai. Anksčiau turėjau daug draugų ir visi buvo laimingi. Gal kitą kartą vėl čia susitiksim Plungė, jie sveiki būsim, jie neiškrisim. Bundė, Bundė, bet tu nedrįs galvoj, kad aš durns esu. Žymusis atlikėjas Andrius Mamontovas savo pasirodymu drebino sceną. Nepaisant juodo oro, susirinkęs gausus plungiškių ir svečių būrys, kupinas šventiškos nuotaikos mėgavosi koncertu. Ar tu lauki manas, ar nusisukai, ar vis dar esi, ar tai tik sapnai? Ar tavo širdis dar girdi mane, ar vis dar turiu tave, tave. Virto lietu. Spray.